turim E39 su M62 varikliuku, 3,5 ir žodžio variantai tokie, kad pilnai pašilus biškį padreba, bet šiaip čia kaip jam, kaip šitam varikliui, tai tikrai labai čia dar gražiai dirba. Bet esmė tame, kad nu, gal tiesiog nebuvo taip, kad padrebėtų, kaip kad sakė klientas, nu, bent jau žodžiu. Nes kol kas visai neblogai čia dirba, bet esmė tame, kad matom, kad zondai N1 dirba normaliai, iki 0,2 volto krenta ir iki 0,8 kyla, taip sakant, šokinėja tvarkingai, o šitas žymiai mažiau šokinėja ir tai leidžia manyti, kad jisai yra, jau žodžiu, atgyvenęs biškį tas zondas. Ir šiaip jisai kažkaip prieš tai iš viso buvo vienu momentu, kad nieko jisai nekaitaliojo, nedirbo. Nu, bet esmė, kad jo, tai šita pusė, antras bankas, reiškia, taip sėdint mašinoje kairiai pusėje, tai kairys pusės ant išmetimo tas zondas prieš katalizatorių esantis, reiktų pabandyti pakeisti. Ir kitas dalykas dabar, kad užspaudus gaziuko, jisai ta trauka tokia dingsta visiškai, nors ir tuo nesiskundė klientas, bet čia konkrečiai yra problema. Tai vienas kaip variantas, tai gali būti srauto matoklį, nes šitą variklį, nors srauto matoklis labai stipriai priklausomi yra. Tai žodžiu, pabandykim praliekti ir pažiūrėti kaip mišiniai, nes jeigu bus liesa, tai tada užspaudus dugną bus nukritęs šitas ir varys apačioj abiejuose. Nu, esmė tame, kad tam ten, kur yra, jeigu lies, o jeigu viršui, tai reiškia yra riebu, arba, nu žodžiu, į riebesnę pusę reiškia, kad viskas kaip ir neblogai. Tai šiaip jau normaliai užspaudus dugną turėtų užkilti viršų ir laikytis. Nu, gal būna kai kurie gamintojai, nu jo, šiaip padarė, jeigu dugną nuspaudęs pilnai, tai turėtų viršui laikytis. Tai čia esmė mes to turėtumėm ir gaut, tą turėtumėm ir gaut, kai nuspausim dugną. Tai jo, pabandykim pravažiuoti ir žiūrėkim, ką ta kreivė įrodys. Taigi važiuojam, važiuojam, tada nuspaudžiam dugną, traukos nėra apšiem. Ir matom, kad liesas mišinys, nes viskas sėdė apačioj. Tai jeigu būtų turbininis variklis, tai jau gali būti, kad turėtumėm pradegus į stumoklį tokioj stadijoj. Bet kadangi neturbininis atmosferikas, tai čia, žodžiu, esmė, kad bet kokia atveju žmogus jau senai tai važinėja, nu, bent jau kurį laiką. Tai dabar pabandom atjungti srauto matoklę ir tikėkimės, kad variklio kompas nėra toks durnas ir avarinį režimą įsijungs kažkokį tais. Ir tada turėtų pradėti važiuoti plus minus normaliai, nes jisai, nu, ta prasme, iš galvos tiesiog pagal savo spėjimą darys kuro mišinį. Jeigu taip, tai tada daug šansų labai, kad yra srauto matoklį bloga. Na ir turim tą patį bėgį, maždaug tas pats greitis, esmė, kad, žodžiu, važiuojam. Čia kaip matom, dabar nelabai koreguoja mišinio, nes tas srauto matoklį atjungti, avarinį režimą kažkokį dirba. Tas yra, nu, iš dalies gerai, nes, kaip sakiau, būna, kad kai kurie nedirba, tai tada sunkiau patikrinti, ar srautas blogas. Tai, nu, žodžiu, užminam dugną ir mum mašina traukia. Laikusi mišinys, nu, dabar krito jau, bet vėl pakilo. Esmėtame, kad 100 kartų geriau. Tai reiškia, kad avarinį režimą jis visai normaliai dirba. Tai reiškia, kad jisai tiek, kiek mano, kad turėtų gauti oro, jisai tiek ir maždaug ir gauna. Ir reiškia, kad kažkur, nu, tarkim, kuros lėgis nėra, kad krenta. Nes jeigu kristų kuros lėgis, tada variklio kompas spėtų, kad reikia tiek duot. Bet gautųsi, kad duoda mažiau, nes kuros lygis žemesnis, mažiau kuro patenka. Bet, kaip matom, gauna jisai panašiai, nes laikosi tas, taip sakant, mišinys neblogas. Vienoje vietoje ten krito, bet, žiūrėjau, čia visokių dar variantų gali būti, adaptacijos ir panašiai. Bet kokiu atveju, tai reiktų bandyti srauto matoklę keisti. Ir dar galima matyti dabar, kad mūsų zondas kaip ir pradėjo šokinėti jau normaliai, tas antro banko, nežinau, kodėl čia tai pasidarė. Ir beje, čia yra dabar pasiriebinęs kompas mišinį. Tada, kai buvom srautą, nu, pajungę srautą, tai tada, aišku, matė, kad liesa, tai jis po biškį riebino. Ir dabar, kadangi pariebinta, tai nenuostabu, kad čia irgi riebu. Už tai, kad, nu, yra šiaip pariebinta nuo normos gamyklinės. Da, prieš tai galim pabandyti pažiūrėti oro kiekis, kad srauto matoklė sena, kokį rodo, kad kiekis eina oro. Tai žodžiu šitaip ir ant laisvų apie 20 matom. Tada nuspausim mes dugniaką ir žiūrėsim, kiek jisai rodo, kad ant dugno variklis oro valgo.
tada pamatysim išplauti oro srauto matuoklę, nes kartais būna ir padeda tokie variantai, tarkim, ten filtras nekeistas 100 metų kažkada buvęs ar šiaip per gyvenimą užsineša šiek tiek jinai. Tai žiūrėsim tada po plovimo, kiek jinai rodo oro gauna. Galbūt atsigaus, netgi būna ir tokių variantų, nors šiaip nėra labai dažnai, kad atsigauna pilnai. Ir tada, jeigu ką naują įdėjus, matysim, koks tada oro kiekis patenka į variklį. Na, tai duodam dugną. 200. Aiškiai, apie 300. Ir čia, žodžiu, kaip mes žinom, aiškiai per mažai, nes daugiau gauna variklis. Taigi, ant laisvų gal šiek tiek ir daugiau čia po išplovimo. Bet, aišku, laisvų tai laisvų ir laisvų ir taip buvo pusėtina. Na, žodžiu, reikia važiuoti dabar žiūrėti. Ir šiaip dar kas ten yra, tai įdėtas KN filtras, tas kasetė, taip sakant, į originalią vietą. Bet, nu, tas vadinamas sportinis filtras, pralaidesnis ir jisai tepasi su tepalu specialiu. Tai tas tepalas irgi užteršia, ta prasme, tokias kaip ir automatuoklės. Ir jos, ta prasme, nu, daugiau šansų, kad dėl to galėjo būti dėl to užterštumo. Tai jo, dabar išplovim ir turėtų būti gerai, jeigu čia nuo to, jeigu tas, nu žodžiu, žiūrim, ką rodys skaičiukai. Spustinam gaziuką. Na ir gal šiek tiek padėjo, bet nepilnai. Tai kaip ir sakiau, žodžiu, finalas tas pats. Tai va, įdėjom kitą srauto matuoklę ir galim pažiūrėti, koks rezultatas. Numinam. Na ir žodžiu, lupa normaliai. Mišiniai normalūs, tiesa čia vat irgi matėsi. Žodžiu, srauto matuoklį grybauja, reiškia. Tai tiek ir reikia. Ir dar ką reikia būtinai suprasti, kad būtent srauto matuoklis, tai pigios, žodžiu, nepaeina šiuo atveju. Už tai, kad, nu, jinai tiesiog nesugeba tie pigūs ten normaliai padaryti sunormuot, o šitam būtent varikliui, nu, ir kitiem, aišku, irgi ten kai kuriem labiau, kai kuriem mažiau, bet esmė, kad tik tai rimtų gamintojų, Bošas, ten paskui VDO, ten, nu, žodžiu, ir panašiai tų visų gerų gamintojų tik tais, nes su pigiom tai jau ne kartą aš tikrai bandžiau, galvoju, gal vieną kartą brokuotą, bet esmė, kad, nu, jinai veikia. Lygiai taip pat ir sena veikia, bet jinai grybauja, žodžiu, nu, esmė, kad rodo ne tuos parametrus, kur tikisi variklis, kur tiksliau reikia varikliui, nu, būtent nesena įdidi, tai būna, tai ant laisvų nedirba, tai netraukia, tai, žodžiu, nu, esmė, kad kažkur vietoje ar iš vis niekur ten nesutampa parametrai ir ten gali iš vis dar kitokių klaidų primėtyti visokių, kad esmė, kad tokie, va, tai yra faktai. Turim čia tokią gan dažną problemėlę senesnėse mašinose, tai tas plastikas tiesiog pavirsta į popierių, žodžiu, reikia keisti naują. Dar metą pa šitą BMW klaidą termostatų pakaitinimo, tai tas pakaitinimas tam, kad skirtingom apkrovom variklis galėtų palaikyti temperatūrą optimalią, tai tas elementas neveikia, termostatas normaliai neveikia ir gali netgi variklių šiek tiek galia ribauti. Taip pat temperatūros variklių gali būti nestabilios. Na ir kaip matom, elementų varža turi būti apie 12 ohmų. Ir kartas nuo karto nutinka tokie reikaliukai, kaip matot, aliuminis likęs ant sriegio ir ant pačio galiuko, aišku, dažniausiai ir išsukant, jisai tas aliumas suvaro visą sriegį sėkmingai. Tai žodžiu, čia turim suvarytą sriegį šitą vietoj, tai paimsim dabar ir padarysim ant didesnio varžto sriegį. Ir taip pat šitą reiks aliumo bloką padidinti skylę, žodžiu, kad varžtas tilptų didesnis. Žodžiu, geriau cipaliuko nepagailėt ant šitokių reikaliukų, aplamai mūsų klimate esančiom mašinom ir pasistengti neperverš šitų varžtų, nes čia kaip perveržyti, tai irgi sujuda toj vietoj sriegis aliuminio ir paskui kaip pastovi kurį laiką ir atsukant gali prilipęs likti, nes aliumas yra aliumas. Jis mėgsta tokius šposus. Tai vat, prasriegim, sudėjom ir viskas čiki ir kiti kipiki. Kaip galima greičiau patikrinti, ar mūsų alsoklio membrana nėra plyšus, tai ten tuose, kur yra alsokliuose toks cibukas, žodžiu, kad galėtų vaikščioti oras ten, kai be membrano vaikščioje, tai ant to cibuko užmaunam šlangelę ir ten užvakumuojam su burna, taip ir žiūrim, ar laiko vakumą. Kliento pageidavimu buvo čia smagratis restauruotas, čia žodžiu, firma
smagria scena, tiesiog pats jisai susiorganizavo viską, čia atrestauravo, atrodo aišku gražiai čia viskas. Šiaip nieko aš čia negalėčiau pasakyti blogo, viskas kaip ir neblogai. Žymiai čia viskas, supranti, standu yra gražu, atrodo turėtų būti gerai ir nu, visiškai nenustebčiau, kad čia viskas bus puikumėliškai. Ir aišku, ir kaina mažesnė, nežinau kiek ten tiksliai, nu ta prasme, žymiai pigiau negu kad naują pirkt. Bet esmė, kad vienas dalykas šiaip, ką atsidaręs dėžutę, pamačiau, supratau ir nu, ta prasme, jeigu mūsų smagratis yra sudilęs, tai yra šita plokštuma yra nudilus, tai tada mūsų neprispaudžia normaliai, nu taip tiek, kiek nustatyta disko ir silpniau laiko mūsų sankaba. Tai ką mes galim padaryti tuo atveju, kiek yra nudilę čia, mes nutekinam šitą plotą išorinį, prie kurio sukasi diskatorius ir tada gaunasi, kad mums prispaudžia sankaba vėl tiek pat. Arba, jeigu mes nulyginam paviršių, tai tiek, kiek čia nulyginom į gylį, tiek čia nuimam į gylį ir mums gaunasi, kad lygiai tiek pat prispaudžia, kiek prieš nulyginimą. Kažkaip tais nepagalvojau apie šitą variantą, bet ta prasme galima iš seno sudilusio smagračio padaryti vėl naują praktiškai. Nes realiai tai aš turiu vieną M20 smagratį ir pasirodo jo galima bus neišmest. Nes jeigu tik tai čia nulyginus, tarkim, ten dedam keramikinę mes sankabą. Čia nulyginam, kad greičiau jinai prisidirbtų, tai viskas kaip ir gerai, bet čia nulyginus sužemėjo šiek tiek ir ją neprispaudžia taip, kaip turėtų ir jinai nelaiko taip, kaip turėtų. Tai čia nutekinam išorę dar, kad prispaustų vėl taip, kaip turi. Nežinau, kas čia per firma ir iš kur jinai gavo čia tą apdovanojimą kažkokį tais kažkada tais, bet jau tu blemba blemba kokia nesąmonė. Dvi tarpinės pridėtos skirtingos, kai reikia tokių dviejų, šitos iš vis nėra kur dėt, žodžių neturiu žodžių. Pagalvojau, bus visai naudinga pakalbėti apie E39 tokias kaip vieteles, gan dažnai ardomas, kur yra daromos klaidos renkant arba ardant. Tai kaip pavyzdžiui šitas salono filtrai, kur yra abiejose pusėse ir žodžio uždėjimas šito. Turėtų kas čia smulkmena, bet esmė tame, kad kai blogai šita vieta atsigulo, tada čia bėga vanduo į šitą valytuvo ant tos kojelės žodžiu, ten į vidų. Ir kaip mato, čia irgi yra išdilę, realiai pas visus yra išdilę, nes turbūt nematęs gal, nu žodžiu, vienas iš 10 atvažiuoja su gerai uždėtu šitu. Ir ta prasme bėga tas vanduo į tą kojelę, ten korozija ir šiaip nėra tepimo, sudyla, nukrenta kojelė ir žodžiu, reikia tą kojelę keisti arba ten daryti modą tokį vieną gerą. Tai žodžiu, kad to nebūtų ir šiaip, kad būtų įdėta teisingai, tai reiškia, šita dalis turi palyst po šitą plastmasę. Ne išorėje jinai būtų, bet turi palyst po apačią. Už tai, kad tiesiog logiškai mąstant, tai vanduo, kad nubėgtų, tai va turi būti šitaip. Nes šiaip dažniausiai atvažiuoja taip. Iš šitos pusės būna uždėta ir šiaip nesusirenka, šičia kampai nesutampa, išsiskėtę būna viskas. O jeigu mes pakišam taip, kaip turi būti taip, tada čia atsistoja viskas į vietą. Šita vieta irgi. Tada šiek tiek paviglinam. Ir aišku, kadangi 100 metų jau čia buvo ne taip surinkta, tai ne taip nori čia atsistot viskas į vietą, bet iš esmės dabar vat yra teisingai ir gaunasi paprasčiausiai mūsų vanduo čia kaip bėga. Jisai nubėga tuo kanteliu ir grinai patenka į šitą, nes ten tada būna tarpukas, jie prisiglaudę, bet ta prasme bėga vis tiek žemyn. O dabar viskas reiškia, kas bėga, tas nubėga ir bėga čia į šitą lataką. Čia taip pat, jeigu lapų būna, nu, prisirenka per gyvenimą čia tų lapų, irgi reikia kas kart išsikrapštyti, kad čia nesukiltų tas vanduo ir irgi vėlgi nebėgtų kažkur, kur nereikia. Kitas dalykas taip pat susijęs su tuo pačiu, tai šitą angelį. Jinai ta prasme užsideda iš esmės paprastai, bet man atrodo vieną kartą gyvenime mačiau, kur būtų nesulaužyta šita anga. Čia nėra ta prasme kažkokia baisus ten dalykas, kad jinai yra sulaužyta. Jeigu tiksliau, tai va būtent
būtent šitas fiksatorius, tai bent jau viršutinis būna visada praktiškai nulaužtas. Čia, kai matom, du nulaužti, sakykime, dažniausiai būna kokie du. Nu, nesvarbu, visai. Iš esmės, klaida, kame yra padaroma, kad ten kažkaip, nu, tiesiog rauna, traukia ir sulaužu. O principe, ardant, tai čia, kai atsijungia, turim pasukti taip atgal ir tada išvyklint lauk. Įdedant irgi taip pat ten, įdedam šitaip, įviglinam į vidų ir tada taip pastatom čia į vietą. Tada pirmiau apačia užsikabina šitos plasmasės, taip pat šito geriau nefiksuo dar kol kas, kol šitos neuždėtis, nes čia jie turi taip susiviglinti. Nu ir tada paskui jau tik tai užsikabina viršus. Čia mes pataikom viską gražiai, čiukščių rūkšt. Ir galim dar šitą fiksatorių čia, nu, ta prasme įstatyti, bet čia nėra kur jau įstatyti. Ir finale, aišku, irgi čia būna kartais užgrybauja pem, sakykim, tai va šitie liežuvėliai. Tie liežuvėliai yra šitos plasmasės ir jie turi pralyst kiaurai tą. Ir finale fiksuojasi su šitu. Užsikiša taip čiukšt ir aišku šitas susideda. Tai va šitoj vietoj, nu čia aišku yra pirmą kartą ardant, renkant, tai čia netkreipi dėmesio, sudėtinga gal galima sakyti, bet vat yra pastoviai, žodžiu, klaidos daromus, sakykim taip. Čia, aišku, nėra jokios čia tragedijos, bet tiesiog vat dėl tų klaidų kažkas tai pasidaro, yra pasiekmės kažkokios didesnės ar mažesnės. Čia beje, kaip matot, yra tepaliuko, tai aš, žodžiu, realiai visada, kai čia ardausiu kažką, tai visada nusegu šitą, čia tiesiog nu jį nuspaudi. Kol dar neišdilę, įvarau to tepalo, vėl užspaudžiu ir ta prasme atitolinam tą išdilimą, nes čia tokia žinoma problema. Aišku, kaip sakiau, jinai pagrindė dėl to, kad šitas ne vietoj būna įstatytas. Kas tau kirto, ko čia skersas? Aiškiai pagėdo, man atrodo, jau išmanioji važiuoklį. Ant posūkio pirmai pasviręs buvo žiauriai į kairę pusę, išsitiesino ir dabar į dešinę pusę pasvirė. Patikrinom dar vieno soklio membraną, čia kaip tik buvo apsišikaliuoja aplinkui, tai žodžiu, ir jinai yra keura, nelaiko vakumų, tai realiai per tą keurumą visą ir apsitipalavo čia viskas. Nu, mes šitą dangtelį čia, žodžiu, matom, kad ta membrana yra iš tikro suplyšus, nu, ir žodžiu, jinai tiesiog paseno, sukeitėjo ir suplyšo. M57 dieseliukso, čia daugia problemėlį, kad kartais traukia, kartais netraukia, žodžiu, tai kitaip sakant, turbina kartais pučia, kartais nepučia, normaliai pučia, kartais prasčiau traukia, geriau traukia. Tai priežastis, kad vakumo normaliai nesukelia, nes čia vakuminė ta turbina ir jai reikia vakumo, kad jinai užpūstų normaliai aplamai, kad reguliuotųsi slėgiai. Tai čia buvo žarnelė uždėta tiesiog kažkada nauja, bet jos kaip naujos dažniausiai lievos. Šiaip silikoninės tos vakuminės žarnelės nėra brangios, tai tikrai 110% rekomenduočiau iš karto dėti tokią. Keičiam F30 BMW'ui, 2.3-4 cilindrų turbininis, bet ant galo rašo 3.28, tai jau taip sakant, čia BMW'us taip nusprendė, kad 2.8, tai reiškia 2.3 su turbinu. Turim Jaguarą V6 benzinuką ir nedirba trečias cilindras, meta klaidą ir nu, konkrečiai jisai nedirba ir viskas. Susiradom, žodžiu, dar čia iš pradžių laidukus prasiskambinom, ar ateina į rytes, nes nu, kaip ir neuždega kurų, nes kurų kaip ir gauna, viskas ok. Cilindrai čia skaičiuojasi, tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, tai trečias cilindras po kolektorium, reikia nuimti kolektorių. Nuimim kolektorių ir kągi pažiūrim man rytis, kad fiškiai neužmalta. Nu, okei, tuo pačiu dar prasiskambinom laidukus ir pažiūrėsim žvakės dar. Žvakutės tai tokios biškiai pagyvenę, neaišku ar nuo gyvenimo, ar dėl to, kad nedirbu.
Dar viena įdėta kitos firmos, tai sudėsim visas vienodas, kokias priklauso ir viskas. BMW E60, čia apsitaškę biškį tepaliukų, taip švelniai sakant viskas. Tai čia darysim tokį aptarnavimą rimtą šitam, žodžiu, grandinę sužiūrėsim ten, kaip kas yra, kažkas čia buvo daryta, nedaryta, bet visur šakaliuoja. Tai žodžiu, dėl šito apsitaškimo būtent man įtarimas kyla, kad šita žarna plyšus interkulerio, nes jis mėgsta plyšti ir čia taip pagal tą aptaškimą labai panašu yra į tai. Ir atsiradę randam, kad tikrai ta žarna yra plyšus viršui. Bėda ta, kad ne taip kaip senesnio, pavyzdžiui, E39 kokio to 3 litrų galima žarnų gauti, o šito negalima gauti, reikia pirkti viską su vamzdžiu, čia žodžiu, tas krūva kainuoja pinigų, tai alternatyva yra dėti silikoninės žarnas. Tai vat ir nupirkom silikoninės žarnas, sudėjom viskas, ledas atrodo kaip originalas, arba netgi kaip sportinis variantas ir dar laikys 100 metų. Taip pat čia radom, kad buvo keistos grandinės šito variklio, bet nu, būtent prieš keitimą bent jau arba nutrūkę, arba beveik nutrūkę, nes stipriai jau buvo sudėjus apatinį grandinį ir jinai išgremžus net tos grandinės dangtelio kraštą visą, kaip šitų variklių būna. Tai kadangi buvo stipriai ta grandinė sudėjus, tai jinai ir žvaigždutę paėdi. Paėmėm iš krastos naują tą žvaigždutę vieną siurblio būtent, kuri paėsta. Kaip matom, dantratukai yra žymiai bukesni naujos žvaigždutės, o tos senos smailesni už tai, kad tiesiog jinai yra iš dilus. Ir realiai dėl to, kad jinai nebuvo pakeista šita senoji, tai suvalgi vėl naują grandinę. Nėra kad tragiškai, bet esmė, kad tikrai padilus jinai buvo, tai kartu ir pakeitėm dar tą pačią grandinę. Įdomus dalykėlis, čia viršuje yra temperatūra interkulerio, nu, žodžiu, įsirbimo. Ir jeigu duodam gazo iki dugno, tada temperatūra matom, kad kyla. Tai ką tai reiškia, kad interkuleris iš gamyklos tikrai nėra per didelis. Nu, tiksliau sakant, jisai biškiai kaip ir per mažas, nes taip neturėtų būti. Ar bent jau netaip stipriai, nes čia stipriai kyla. Pas mūsų ant starleto tai netgi krenta. Keičiam bulbukų į 2.4 dizeliukas diržų komplektuką. Tai čia matom, iškiai apsitepaliuoja, bet čia matosi per jėbokšlį velenėlių leidžia. Tai pakeisim, jokių problemų velenų irgi pakeisim. Aišku, pom pakeisis visas komplektas, bet esmė dar kokia, kad nu, šiaip diržas vat, ėjo šiek tiek išlindęs nuo žvaigždutės, nulipęs ir ten vietos, aišku, yra daugiau diržų, nu jisai kažkodėl žodžiu pasislinkęs. Tai dabar pažiūrėsim, ar čia yra kažkokia priežastis to, ar čia iš gamyklos taip jau jisai kažkas taip iški ten, žodžiu, taip gavėsi. Nes šiaip jau matosi, kad ir ant šičia, ant pompos ir ant kitų rolikų irgi, kad grinai jisai visur pasislinkęs yra į lauką. Tai kaip variantas gali būti, kad koks nors goliukas yra išdilęs, arba kad ir pompa išdilus ir pasiskersavus ir už tai tas diržas po biškį slenkas į lauką. Aišku, jam neleidžia nusislink, nes čia yra visose mašinose padaryta, kad nu, ribotų tą nusislinkimą. Tai ši čia į lauką, kad nenusislinktų per daug ant velino yra toksai nužurtas. Lūpa tokia padaryta, o kad į vidų per daug nenusislinktų, tai ant pompos vandens yra. Tai su visais rolikais viskas ok, niek čia neužė, nečirpė nei vienas iš jų. Viskas čia tvarkingai atidirbė, tai vandens pompa šiek tiek turi to klibėjimo, bet manau, kad tikrai neįtakojo tokio reikalo. Tai dar nebent vienintelis variantas, kad kažkuris goliukas prisisuko arba iš gamyklos nu, padarytas, tas goliukas kažkaip biškį vos kreivai ir dėl to tą diržą neša. Tai čia jau tą dalyką mes galėsim patvirtinti arba paneigti, kai sudėsim naują komplektą, užvesim mašiną ir tas diržas atsistos vėl taip pat, jeigu čia kažkur kitur yra klaidelė kažkokia minimali. O jeigu jis atsistos tiesiai, reiškia, kad kažkuris iš goliukų buvo kažkas grybas biškį. Čia šiaip bent jau šiuo atveju, tai minimaliai tas nešimas buvo, tai viskas tvarkingai čia tas diržas dirbęs, niekas čia nesišerpėja, nenunešta, žodžiu. Viskas čia kaip ir ok, tai jeigu taip pat vėl bus, tai reiškia taip ir bus. Būna visokių čia variantų, bet tik tai vat šiuo atveju pažiūrėsim, ar čia kažkas pasikeis. Surinkom viską, sudėjom naujus goliukus, pompą, diržą, viskas vietoje buvom užkūrę ir kaip matom, diržas stovi idealiai dabar jau. Ne taip, kad kabo kampas kaip prieš tai, o dabar viskas fainai atsistoja kaip priklauso. Tai kad ir kur buvo problema, bet jinai išsisprendė kartu su diržo keitimu, tai fainai. Neturim specialaus kažkokio tais įrankio, kad ir koks čia yra Volvo
šakus aliumblokom šitiem presuot, kurie užknisančiai išsipresuoja ir įsipresuoja. Tai žodžiu, konstrukcija tokia sudarėm čia, supranti, čia atrėmėm vieną galą. Dangi čia atrama jėgos nėra, nu, nėra tiek daug, tai čia užtenka kaip yra, atsirėmė. O kitas galas, tai kad čia nenuslystų ta šakė į šoną, tai šičia sumetėm, šitus dar atsirėmė, supranti, tada šičia spaudžiam. Kadangi čia prie pat kraščiukų ir šita lapsė verčiasi į viršų šitą vietą, tai čia įrėmėm šitaip. Žodžiu, viskas eina kaip bitutė.